Labai diena, gerbimieji žiūrovai. Šiandien mes Kaune, kur čia LFF treniruočių centro stadiono futbolo aikštėje. Šiandien baigėsi OptiBet A lygos 8 turas. Ir ką, atakuoja dešiniu kraštu, čia gali būti pavojinga. Na, blokuoja. Perima kamuolį. Gargždiškiai, būtent Turbys tai padarė. Prie geras smūgis virš vartų. Treneris ir tuo pačiu leidžia ir kitiem pasireikšti. Ir dar vienas kipos gynėjai. Mačiavišvilis yra proga smūgiuoti blokuojamas. Dar kartą nepataiko į kamuolį. Trečias kartas tiesiai į Igną Driomą. Na ir čia aišku, namų darbai bėga iš anksto sutartus plotų žaidėjai. Smūgis. Griaužt varžovai. Nuo šalies nėra, galima žaisti toliau, baudos aikštelė, smūgis, šalia virso, prarieda kamuolys. Ir baigėsi panevėžiečių naudai, tai oi, kokia situacija, Mačiarašvy. Dar kartą Antužis. Tai smūgis, Vėžiavičius, vienas tarp kelių. Dar kartą Robertas Vėžiavičius, smūgis ir šalia vartų. Visgi po to jau ir įgėgėl man komanda surengė kelias įdomias pavojingas atakas. Vėl banga atakuoja ir pirmas įvartis. 1-0, Ernestas Sučkūnas, atrodo jis atsiduria komandos draugų glėbėje. Tuoj pažiūrėsime. Na tokia rami ataka, tarsi ir nežadėjau rimtesnių nemalonumų kauniečiams. Dabar atakuoja Gargždiškiai, Venskus į kairę, ten baudos aikštelėje. Urbys, smūgis, Rokauskas prie kamulio nespėjo, o Hegelman Litan toliau atakuoja, Ibrahimas perdimas, smūgis, nesilgiš antras Rokas Rasimančius ir 41 karašimą, čia dabar smūgiuoja. Jei čia galima tęsti rungtynės, Upstas perdimas Armanavičiui, narbu smūgis, Aurimas Raginis, tikrų ekipos transparantus, vilgų bangos ir galiai tikrai nenuobodžiauja. Čia pavojus, kur gali Gegelman Litan ataka, taip ir yra. Aidi teisėjo Donato Šimėno švilpukas, 0-1. Prenumeruokit mūsų kanalą.